visiems krepšinio gerbėjams. Jūsų ekranuose Prienų pramogų ir sporto arena. Ir visai netrukus čia prasidės BetSafe LKL čempionato rungtynė. Na, daug krepšinio ekspertų kalbėjo, čia Tomas Dimša, du taškai, kad būtent tas Valiandžela, vadinkite taip, kaip norite, yra vienas iš rezultatyviausių Vytauto krepšininkų Lietuvos krepšinio lygoje. Čia Tomas Dimša dirba gynyboje. Ar toks keitimas ir įvyks? Čia Echodas, jo klaidinantis judesys ir buvo įveiktas žemesnis oponentas. Ir Vytautas šiandien nugalėjęs Vilniaus Lietuvos rytą, netgi galėtų pakilti į aukštesnę poziciją turnyro lentelėje. Egidijus laimėjo šią mikrodvikovą, arčiau krepšio Kreimeris. Jo gražus nerimas į baudos aikštelę, tačiau iki jo išsipildymo dar ir visas ketvirtas ratas čia. Mavro Kefalidis, jis yra... ...sinijos savo varžovus Vilniaus Lietuvos rytas. Dimša užmeta kamuolį Kervinui Bristoliui. Tos mačo dalies pabaigos kol kas labai įdomios ir permainingos rungtynės. Jamie Baronas 3 taškai tęsia savo. Pradžioje prieš Utenos Juventus įsūdė tiek pat Denisas Lukašovas. Tačiau galima pagirti Džela už kovingumą. Čia Martynas Echodas. Žinoma, šiame sezone Lietkabelio komandoje ir konkurencija buvo mažesnė. Ir jis ten buvo. Angelo fiksuoja vieną iš geriausių statistikų. Čia Echodas. Koks pakabintas kamuolys. Echodas. Rimtas kamuolys gražinant į aikštelę. Ir Rokas Giedraitis dabar kala tą kamuolį į krepšį. Jis vidutiniškai pelno po 12, bet Seifel Kelčio pelkė Echodas. Koks stogas Martynas Echodas gesina. Justas Sinica, bet dar kartą atkovoja kamuolį Prienų Birštono Vytauto ekipa. Viniečiai įrenka taškus metimais su Rokas Giedraitis. Dar sykį visiškai laisvas, niekino nedengiamas. Ir šį kartą... Baronas beje išjungtas antroje pusėje. 20 taškų, 18 per... Tomas Dimša. Arčiau krepšio Justas Sinica ir čia Martynas Echodas. Taškai. Jie galimybė priartėti. Dėkų klaidos riba ir Vytautas, tačiau čia paleistas Lukas Mavro Kefalidis. Taigi galutinis rungtynių rezultatas 76-83. Visai neblog krepšinį parodė Prienų Birštono Vytauto krepšininkai. Šiandien kovojo iki pergalės, iki pat paskutinių rungtynių akimirkų. 7 taškų pralaimėjimas tikrai nėra katastrofa.